Draugai mano, kad jiems visada priklauso nuolaida. 2 eurai. Klientai įsitikinę, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, neužsėmus, galiu kalbėti. Bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Labas, čia Aistė ir tiek pinigų. Tu vis dar turi laiko apsispręsti, kam skirsi savo 1,2% GPM. Gali paremti ką tik nori. Gyvūnų prieglaudą, kokią nors VŠI, gali savo paramą skirti Laisvės TV. Ši parama leidžia mums veikti. Užsuk į remiu.laisvės.tv ir išsiaiškink, kaip tai padaryti. Na, o dabar prie savaitės naujienų. Šįsyk reikalai tokie. Diskusijos dėl bankų solidarumo mokesčio, Alibaba permainos, biržų topai ir ant išnykimo slenkščio stovinti Pietų Korėja. Kaip prieš kelias savaitės Finansų ministerija ir Lietuvos bankas iškėlė laikiną 2 metus galiosiančią bankų solidarumo mokesčio idėją, iš pradžių buvo tylu. Tada pasigirdo viena kita prislopinta dejonė, bet čia savaitę diskusijos apie mokestį kaip reikiantis įsiubavo. Toks jausmas kažkas laukė, kol pirmas prieštaraujantis išbėgs į aikštelę, o tada jau ir kitiems bus drąsiau pasisakyti. Mokestis, kaip žinia, orientuotas į komercinius mūsų šalies bankus ir finansinės įstaigas, kurių pelnai pastaruoju metu dėl susiklosiusios geopolitinės ir ekonominės situacijos buvo rekordiniai. Surinktus pinigus siūloma nukreipti į krašto gynybą. Detaliau apie tai laidoje kalba ekspertas, pasakojo Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mindaugas Lingė. Tiesiog yra netipinė situacijos svarba, būtent dėl ko susidarė tie vadinami viršpelniai, tos neplanuotos, nelauktos grynųjų palūkanų pajamos ir be abejonės yra ir svarbus ir tikslas, kurio panaudojimui būtų tai skirta, tai yra na, vyriausybės siūlymas yra, kad stiprinti krašto gynybos reikmes. Lietuvos bankų asociacija dėl naujo mokesčio pasiskundė Europos komisijai. Anot asociacijos mokestis iškreipia konkurenciją, o dalies sektorių ir finansų rinkos dalyvių atleidimas nuo šios prievolės gali būti suprantamas kaip neteisėta valstybės pagalba, kuri galbūt prieštarauja europietiškam nediskriminavimo principui. Mokestį nušvilpė ir liberalai, o liberalų sąjūdžio seniūnas Eugenijus Gentvilas pridūrė, kad toks mokestis garsintų Lietuvą kaip nesaugę šalį, kurioje uždirbti daugiau nei valdžiai įsivaizduoja, negalima. Viskas bus atimta. Ekonomikos ir inovacijų ministrė irgi nebuvo sužavėta šiuo pasiūlymu. Aušinė Armonaitė sako, kad reikėtų įvertinti mokesčio poveikį investiciniai aplinkai. Mokestis gali atbaidyti naujus Lietuvą ateiti ketinančius bankus. Pastaraisiais dešimtmečiais į Lietuvą atėjo tik vienintelis bankas – Revolut, kuriam solidarumo įnašas galimai irgi gresia. Mokestį turėtų mokėti tos finansų įstaigos, kuriuose laikomos rezidentų indėlių lėšos, paskutinę pernykščių metų dieną, buvo nemažesnės kaip 400 milijonų eurų. Revolute didžioji dalis indėlių galimai priklauso ne rezidentams, tad dar neaišku, ar pavyks įsisukti nuo mokesčio ar ne. Beje, jei jau apie Revolut, tai šis bankas išaugo lietuvišką infrastruktūrą ir pereina prie bendros mokėjimų eurais erdvės SEPA. Sunerimti dėl mokesčio tikrai reikėtų SEBui, Svedbankui, Šiaulių bankui ir Luminor. Buvo ir tokių, kuriems idėja apmokestinti bankus patiko. Darbiečiai pažadėjo remti bankų solidarumo mokestį, bet dėmesio įdomiausia dalis – siūlo įstatymę konkrečiai nenumatyti, kam būtų naudojamos iš jo gautos lėšos. Žodžiu, svarbu išsilupti pinigų, o kam jau juos leisim, bus laiko sugalvoti. Reikia tik fantazijos turėti. Žinoma, kad mokesčiai paplojo ir krašto apsaugos ministerija. Ji tik pridūrė, kad surinktus pinigus reikėtų skirti ne vien dvigubos paskirties civilinei infrastruktūrai, bet ir kariniams projektams, būtiniems sąjungininkų karių priėmimui. Liejasi pastabos ir komentarai, diskusijos verda ir panašu, kad greitai nenutils. Mindaugas Lingė sako, kad Seimą pasieks pakoreguotas mokesčio variantas, tačiau principinė nuostata – apmokestinti per daug uždirbusius bankus išliks nepakitusi. O ką tu galvoji apie šį mokestį? Reikia apmokestinti bankus ir nukreipti tuos pinigus į krašto gynybą ar ne? Galbūt tai išties pakenks investiciniai aplinkai, o gal bankai pakels savo įkainius ir galiausiai susimokės vartotojai? Parašyk komentaruose.
Kinijos ikonos Alibaba laukia didelės permainos. Antradienį kompanija pranešė, kad žada skelti verslą į 6 atskirus padalinius ir iš esmės pertvarkyti legendinę elektroninės prekybos įmonę, kurią prieš 25 metus įkūrė Jackas Ma. Kiekvienas naujas padalinys turės atskirą vadovą ir valdybą. 5 nuo Alibabos atskilę vaikai galės lanksčiau pritraukti išorinį kapitalą ir siekti pirminio viešo akcijų siūlymo. IPO. Alibaba įkūrėjas Jackas Ma kadaise buvo labai atviras ir visur šmėžuojantis milijardierius. Tačiau jau daugiau kaip 2 metus jis tarsi po lapais slėpėsi, laikėsi tykiai ir santūriai, mat Kinijos vyriausybė technologijų sektoriui buvo paskelbusi tikrų tikriausią karą. 2020 lapkritį, kai Ma viešai sukritikavo Kinijos bankus ir finansų reguliavimo institucijas, valdžia smogė atgal. Jo įkurta finansinė įmonė Ant Group buvo priversta paskutinę minutę atšaukti savo 37 milijardų dolerių vertės IPO. Dar po metų Kinijos antimonopolinės institucijos Alibabai skyrė rekordinę baudą, o mokėjimų programėlė Alipay vystančiai Ant Group buvo paskirta privaloma auklė. Centrinis bankas. Žodžiu, prasti tuo metu buvo popieriai ne tik Alibabai, bet ir visam Kinijos technologijų sektoriui. Valdžia čirškino Tencent, Baidu, Didi, ByteDance ir kitas garsias technologijų bendrovės. Buvo taip blogai, kad Alibaba akcijos nėrė į Marianų įdubą. Per 2 metus nuo 2020 spalio iki 2022 spalio kompanija prarado apie 75% savo rinkos vertės. Tačiau šiemet Kinijos valdžia atleido vadeles ir nutarė, kad pakaks tą verslą smaugti. Kinijos centrinio banko vadovas, komunistų partijai priklausantis Guo Shukin, trenkė kumščiu į stalą ir pasakė, gana, nuo šiol skatinsime sveiką interneto platformų plėtrą. Kai valdžia atsileido ir Jackas Ma pagaliau žmonės išėjo. Pirmadienį milijardierius sukėlė internetinę sensaciją. Žmogus išėjo į lauką. Jackas Ma buvo pastebėtas jaukiai besišnekučiuojantis su Alibaba finansuojamos Jungų mokyklos mokiniais bei mokytojais. Jackas Ma jau seniai nebėra Alibaba vadovas, o 2019-aisiais pasitraukė ir iš valdybos. Dabar Alibaba valdo Danielis Žangas. Savo darbuotojams jis išsiuntė motivuojantį elektroninį laišką, kuriuo informavo apie Alibaba laukiančias naujoves. 6 naujai suformuoti verslo padaliniai vadinsi šitaip – Cloud Intelligence Group, Taobao Tmall Commerce Group, Local Services Group, Chanyao Smart Logistics, Global Digital Commerce Group ir Digital Media and Entertainment Group. Po žinios apie permainas buvo surinkta spaudos konferencija. Jos metu Alibaba vyriausiasis finansininkas išdavė, kad išskaldžius 220 milijardų dolerių vertės imperiją, net metama galimybė kai kurių iš 6 naujai gimusių padalinių ir atsisakyti. Galutiniai sprendimai bus priimti vertinus šių bendrovių strateginę svarbą. Žodžiu, įdomios naujienos ir Alibaba juda pirmin ir Jackas Ma pagaliau išėjo įkvėpti gryno oro. Metas biržų topams. Tęsiant Alibaba temą, investuotojus naujieną apie būsimas permainas pradžiugino. Antradienį Alibaba akcijos pabrango daugiau kaip 14%. Intel investuotojus pakvietė į renginį, kuriame pasakojo apie duomenų centrų verslą ir apie naujos kartos lustus. Ketvirtosios kartos Xeon lustas naudojamas duomenų centruose yra pripažintas tarp daugiau kaip 50 originalios įrangos gamintojų. Po šio renginio trečiadienį Intel akcijos paaugo daugiau kaip 7%. Ketvirtadienį augimas buvo silpnesnis, bet tęsėsi. Enovix Corporation pažangias ličio jonų baterijas gaminanti bendrovė paskelbė apie ketinimus bendradarbiauti su Malaizijoje įsikūrusią investicijų holdingo kompaniją YBS International Berhad, kuri užsiima elektronikos gamybą ir surinkimu, inžineriją, apdirbimu ir štampavimu. Enovix akcijos trečiadienį pabrango 21,5%. Ketvirtadienį iššoko dar 4%. Biotechnologijų bendrovės Bridge Biopharma akcijos trečiadienį brango beveik 15% ir pasiekė antrą didžiausią dienos prieaugį per metus. Investuotojus vilioja šios kompanijos akcijos, nes kai kurios stambios farmacijos bendrovės svarsto šią kompaniją įsigyti. Darbinių uniformų gamintoja UniFirst trečiadienį paskelbė ketvirčio pelno rezultatus, kurie palyginus su tuo pačiu laikotarpiu pernai, atrodė prasčiau. Nieko keisto, kad į žinią iškart sureagavo investuotojai ir UniFirst akcijos trečiadienį smuko daugiau kaip 10%. Ar sutiktum susilaukti vaiko, jei tau valdžia visus metus kas mėnesį mokėtų po 770 dolerių?
Pietų Korėjoje žmonės matyt alergiški kūdikiams, nes net šitokių priemonių tenka imtis, norint išgelbėti nykstančią populiaciją. Reikalai išties prasti. Pernai Pietų Korėjos gimstamumo rodikliai atsidūrė žemiausioje vietoje pasaulyje. Čia daugiau žmonių miršta nei gimsta. Jeigu niekas nesikeis, tai iki šio šimtmečio pabaigos Pietų Korėjos gyventojų skaičius bus daugiau nei per pus mažesnis nei šiandien. Yra ir daugiau šalių, kuriuose kūdikiai nepageidaujami. Su gimstamumo rodikliais prastai sekasi Ispanijai ir Japonijai. Tikėtina moters gimdymų skaičių atspindintis rodiklis čia siekia 1,2. Norint išlaikyti stabilią populiaciją, rodiklis turėtų siekti 2,1. Tačiau net šio šalys gimstamumu lenkia sąrašo dugne esančią Pietų Korėją. Bandydamas gelbėti ant išnykimo slenksčio stovinčią tautą, Pietų Korėjos prezidentas Junas Suksijolas paskelbė nepaprastąją padėtį ir pasiūlė naujų priemonių gimstamumui skatinti. Viena iš pagrindinių priežasčių atbaidančių korėjiečius nuo dauginimosi yra finansai ir įsitikinimas, kad vaikai per brangūs. Jau šiemet mėnesinė pašalpa bus padidinta daugiau nei 2 ir sieks apie $460, o kitą met vaiko pinigai išauks iki $770 per mėnesį. Ne taip ir blogai, ką? Kad geriau suprastumėte situaciją, pasakysiu, jog vidutinis mėnesinis atlyginimas Pietų Korėjoje 2022 gruodį siekė apie $3,400. Ir tai ne viskas, ką šalis padarė dėl kūdikių. Per pastaruosius 16 metų Pietų Korėja išleido net $200 milijardų gimstamumui skatinti. Bet viskas nuėjo šuniui ant uodegos. Vaikų Korėjoje niekas nenori. Ne vien pinigais bus bandoma sugundyti. Prezidentas pažadėjo plėsti vaikų priežiūros paslaugas, padėti jaunavedžiams apsirūpinti būstų ir mažinti vaikų sveikatos priežiūros išlaidas. Tačiau ir šito gali nepakakti. Nes Pietų Korėjoje švietimo sistema yra viena brangiausių visame pasaulyje, lyginant su žmonių pajamomis. Tad valdžiai teks galvoti ir apie tai, kaip paremti vaikų išlaikymą vyresniame amžiuje. Viena vertus liūdna ši statistika, kita vertus demonstruoja korėčių atsakingumą. Kam daugintis, jei vaiko net į mokslus išleisti neįstengsi? Geriau įsigyti šunį. Augintinių statistika šalyje džiuginanti. Pernai vienas iš 4 korėčių augino naminį gyvūną, kurio priežiūrai per mėnesį išleido $123. Tiek pinigų iš Korėjos, keliaukime prie blicų. Blitz naujienos. Jungtinių valstijų teisėsauga pateikė kaltinimus buvusiam prezidentui Donaldui Trumpui dėl nelegalių finansinių operacijų rinkimų kampanijos metu. Rinkimų kampanijos lėšas jis panaudojo asmeniniais tikslais, sumokėjo pornografinių filmų aktoriai Stormy Daniels už konfidencialumo sutartį. Tai pirmas kartas JAF istorijoje, kai buvusiam ar esamam prezidentui pateikiami baudžiamieji kaltinimai. Tačiau niekas netrukdo Donaldui kandidatuoti į prezidentus, kai jam pareikšti kaltinimai ar ne tada, kai jis yra nuteistas. Padėkokime Amerikos konstitucijai. Bitei nepatiko, kad Litexpo sukirto rankomis su Telia dėl NATO viršūnių susitikimų į Vilniuje būtinų ryšio paslaugų ir įrangos už beveik 3 milijonus eurų. Bitė Lietuva kreipėsi į viešųjų pirkimų tarnybą, prašydama įvertinti pirkimo teisėtumą. Šią savaitę susitikimo paslaugos pranešė vilniečiams apie naujovę. Bilietelius viešajame transporte teks ne tik aktyvuoti, bet dar ir kaskart žymėti. Visuomenė sureagavo aršiai, kritikuoti puolė ir Šimašių su Benkunsku, tad susisiekimo paslaugos persigalvojo ir pranešė, jog naujovės nebebus. Technologijų sektoriaus atstovai ragina dirbtinio intelekto laboratorijas bent pusmečiui pristabdyti karštligiškas lenktynes dėl geriausio chatboto sukūrimo. Jie tai motyvuoja dideliu pavojumi visuomeniai ir žmonijai. Tarp 10 lyderių, profesorių ir mokslininkų pasirašiusių viešą kreipimąsi buvo ir Ilonas Maskas. Prokurorai patikė dar vieną kaltinimą kripto biržos FTX įkūrėjui Samui Bankmanui Fridui. Šį kartą už tai, jog bandė papirkti vieną ar daugiau Kinijos vyriausybės pareigūnų $40 milijonų vertės kriptovaliuta, įdant šie atšaldytų kompanijai Alameda Research priklausančias sąskaitas. Šiandien tiek pinigų. Nepamiršk apsispręsti, kam skirsi savo 1,2% GPM. Žinok, kad visada paramą gali skirti Laisvės TV, nes tai leidžia mums veikti. Komentaruose parašyk, ką galvoji apie bankų solidarumo mokestį. Reikia jo ar ne? O gal mokestis atbaidys investuotojus ir privers bankus kelti paslaugų įkainius? Padiskutuokim. Įsijung tiek pinigų po savaitės. Iki.